Spalio 3-4 dienomis Druskininkuose surengtas finalinis Lietuvos ralio čempionato etapas Rally Classic 2014. Ketvirtus metus Druskininkuose vykstančio ralio organizatoriai bei įprastų greičio ruožų automobilių sporto gerbėjus nudžiugino ir naktiniu greičio ruožu bei lenktynėmis mieste. Pirmąją dieną prie starto linijos ralio dalyvius pasveikino ir pasiekti savo užsibrėžtų rezultatų linkėjo Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas. Technika, automobiliai, tai manau, kad visiems vyrams yra labai malonus jausmas ir ne vienai moteriai, kadangi šie laikai tai yra technikos laikai ir kiekvienam automobilis tai yra kasdienybė, o sportinis automobilis tai yra reta kasdienybė, bet suteikianti didelį džiaugsmą. Ir aš manau, kad pasidžiaugsime mes visi tuo gražiu renginiu, ypač kad renginys vyks ne tik aplink miestą, bet ir pačiame mieste. Aš manau, kad kurortinis miestas, kurortas yra būtent skirtas įvairiems renginiams ir labai džiugu, kad organizatoriai Druskininkus atranda vėl ir iš naujo ir grįžta renginiai, kurie jau yra tradiciniai ir naujų renginių atsiranda. Tai kiekvienas renginys reikalingas Druskininkams, reikalingas Druskininkiečiams. Rally Classic 2014 dalyviams šiais metais reikėjo įveikti 10 ruožų, o vienas jų lenktynės mieste, kurias atidarė Ričardas Malinauskas, trasą išbandė šturmano kėdėje. Noriu pasakyti, kad tai nėra kažkas tai tokio, kas dar nepatyrta gyvenime, nes su Bagiu kažkada Druskininkuose teko važiuoti ir cerkvės žiedu ir taip pat startuoti dėl laiko. Ir kadangi Bagis yra tokia transporto priemonė, kur yra labai lengva, varikliai, kad ir nėra didelės kubatūros, bet yra labai galingi. Mano Bagis buvo 215 arklio galių, taip. Prie 600 kg svorio mašinos tai yra labai įspūdinga santykis ir tie perkrovimai, kokie yra važiuojant bagiu, yra dar didesni negu ralio sportiniam automobiliui. O šiandien šitą trasą dabar, po šitą važiavimą, kokie įspūdžiai, nebuvo baisu važiuoti? Tikrai nebaisu. Gailiuosi, kad pardaviau bagį prieš keletą metų, aš mielai pravažiuočiau šitą trasą. Manau, kad laikas būtų neblogesnis. Po įnirtingos kovos šiais metais ant nugalėtojų pakylos užlipo broliai Vaidotas ir Žygimantas Žalos. Antroji vieta atiteko ekipažui iš Latvijos Rolands Jaundziems ir Aleksandras Inus. Trečioji Martynui Samsonui ir Mindaugui Varžai. Prizininkus pasveikino meras Ričardas Malinauskas ir savivaldybės administracijos vyriausiasis specialistas jaunimui ir sportui Aivaras Kadziauskas. Praėjusių metų ralio nugalėtojas Giedrius Notkus pirmoje lenktynių dieną baigė nesėkmingai. Jo automobilis iš trasos nuslydo į tvenkinį. Pirmoji ralio diena buvo lemtinga Vytautui Švedui, patyrusiam avariją, ir Benedikto Vanago bei Eugenijaus Machalausko ekipažams. Dėl automobilių gedimų jiems teko pasitraukti iš tolesnės kovos. Pasak Rally Classic 2014 organizatorius Jono Balčiūno, šiais metais ralis buvo sunkus ir kupinas netikėtumų. Tai klasikinis sudėtingas ralis, kitais metais jis tikrai nebus lengvesnis. Automobilių sporto gerbėjams pažadėjo Jonas Balčiūnas.